Ei, tai va, tai gavau tokią užduotį ir aš esu labai, sakykime, taip laimingas, kad galiu būti ant šitos scenos ir mes galime kalbėti apie keliones, nes kelionės yra mano didžioji turbūt gyvenimo dalis. Ir jeigu taip jau visai reiktų pristatyti skaičiais, tai esu buvęs 90 pasaulio šalių, tai manau, bus 100, tikrai. Tai va, tai dėl to mes galime pakalbėti su pašnekovais, pasidalinti savo mintimis, kažkokiais įdomiais dalykais, ar ne, galbūt aš pats kažką pridėsiu, bet šiame vakare ne aš esu svarbiausias, tai yra svarbiausia yra svečiai ir be abejo jūs, kurie šį vakarą čia susirinkote. Ir dar kartelį paplojam. Tai va, o dabar pats laikas turbūt būtų ir pristatyti pirmąjį svečią, kuris šiandien atvyko čia. Žmogus prieš 5 dienas grįžo iš Dubajaus. Ir dabar aš pats keliaudamas, aš žinau, kaip jūs daro dažniausiai, tarkime, planuodami kelionę, ar jūs bandote iš karto kažkur internete pasižiūrėti, kaip atrodo ta vieta, ar kas nors taip daro? Pakelkit ranką, kas taip daro. Gerai, kodėl jūs taip darot? Ar verta važiuoti, ar ne? Bet aš tai kažkaip galvoju, vat yra tokia knygutė Lonely Planet, ten nėra nei vienos nuotraukos. Kodėl? Todėl, kad jūs nepamatytumėt, kaip ta vieta atrodo, į kurią jūs norite nuvažiuoti. Todėl aš kiekvienas įkai, pavyzdžiui, jeigu jau būnu visai nepasiruošęs kelionėje, aš atsidarau kelionių, pavyzdžiui, ten TripAdvisor, kur sakė, kas ten, šūdas, ane, kad aš atsidarau ir aš iš karto užsidengiu visus paveikslėlius, kad nematyčiau, kas tai yra per daiktas. Nes, žinot kodėl? Dabar apie Dubajų, vat kodėl. Mano, žodžiu, mama ir brolis buvo prieš kokius 10 metų nuvykę į Ameriką. Aš prisižiūrėjau tiek nuotraukų apie New Yorką, kad kai aš pats nuvažiavau pirmas iki į New Yorką, aš sakiau, o, nu jo, čia kaip nuotraukoje. Ta prasme, kad iš karto dingsta visas įdomumas. Dabar apie Dubajų. Aš dar niekada nesu buvęs Jungtinėse Arabų Emiratuose ir Dubajui. Aš žinau, kad ten nuvažiuosiu vieną dieną. Bet dabar tiek daug žmonių buvę yra Dubajui ir jie visi kelia nuotraukas. Ir dabar vat vienas mano draugas ten nuvažiavęs prikelė daug nuotraukų, aš iš karto pamačiau kelią ir aš visus hide padariau postus Facebook'e, kad nematyčiau, nes aš noriu tai pamatyti savo akimis. O kad būtų įdomesnė istorija apie Dubajų ir visus kitus dalykus, kur mūsų svečias yra buvęs, aš noriu, kad mes griausmingais aplodismentais pasitiktume žmogų, kuris buvo nuotraukų ir dabar yra čia, Justas Pikelis, jūsų plojimai. Sveikas, Justai. Apsimeskim, kad nesisveikinam šiandien. Nuotrauką. Taip, taip, gerai. Tai va, tai šiandien su Justu mes, kaip ir priklauso kvepia kelionėm, pasikalbėsime apie keliones ir dar paklausiu, kas buvo Dubajui. 1, 2, 3, fotografas šiaip kelia ranką, ar ne? Gerai, Justai, tai prieš 5 dienas grįžai iš Dubajaus, kokiais vėjais, kokiais tikslais ir kodėl grįžai? Ok, tai šiek tiek patikslinsiu, grįžau iš Bankoko. Situacija tokia buvo, kad mes prieš 1,5 metų su mergina nusprendėm, kad būtų įdomu kažkokias verslo nišas atrasti, paieškoti, pagalvoti, kas mums galėtų būti įdomu ateityje. Čia, kaip žinai, žmonės, kurie neperka iš karto būto, bet nuomojasi kelis, kad suprastų, kas jiems patinka. Tai mes aš galiu nutraukti. Labai geras pastebėjimas. Esat, kad nors taip darė, kad kai neturi dar kompo, kai nebūdavo kompiuterių, aš taip, pavyzdžiui, prisipirkdavau žaidimų, bet dar neturėdavau kompo. Bet aš turėdavau žaidimus. Bet nu, jaučiau, kad toj kompas bus. Tai čia turbūt tas pats, ar ne? Panašiai, labai panašiai. Tai mes jautėm, kad kvepia kelionėm ir užrodėm, kad norėtumėm išvykti į Dubajų. Sausų detalių nepasakysiu, kodėl, bet pasidarius rinkos tyrimą. Taip atrodė, kad yra pati logiškiausia vieta. Ten praleidome 4,5 mėnesio. Neklauskit, kodėl turistinė viza yra 3 mėnesio, mes buvom 4,5. Tai tada į Šri Lanką darbo reikalais mėnesį ir turėjom grįžti į Lietuvą. Ir kažkaip taip galvojom, pasižiūrėjom orų prognozes. Sakom, blema, kur čia būtų pigiausi biletai iš Lankos ir galvojom dar į Bankoką nulėksim 2 savaitėm. Tai grįžau iš Bankoko prieš 5 dienas. Tai kaip tau čia saulės netruks? Ne. Ta prasme, deginomės jau Kauno soliariumuose, jie tikrai maloniai nutykė. Esmė yra ta, kad aš kai grįžau, visi draugai klausė, tai kaip tau sugrįžus, kaip tu jautiesi ir sakau, nu, blema, ta Lietuva žiauriai miela yra. Sako, nebijok, praeis. Tai va. Ir dabar prieš 5 dienas grįžai, ar yra planas važiuoti atgal?
Jo, planas yra važiuoti ne atgal, planas yra dar truputį pakeliauti, pamastyti, vėlgi paieškoti tų tokių verslo nišų, bet taip jau gaunasi, nuvažiuoji ir tu prasituristauji. Tai tų istorijų turiu įdomių ir apie Dubajų, ir apie Šilankoje esu buvęs 5 kartus. Tai ten iš tiesų tos istorijos galbūt na, nėra tokių labai išskirtinių nuotykių. Galėčiau šiaip apie mentalitetą papasakoti, bet vėlgi Bankokas, kas matėt Hangover 2, tai yra dalis tiesos. Gerai, tai dabar yra įvairūs keliavimo būdai, galbūt, ar ne? Tai galbūt tiesiog poilsinės kelionės, turistinės, kur užsidėti kuprinę ant pečių, verslo gali būti, ar ne? Kažkokios dar, nežinau, nostalgijos gal lankai kokius nors ten. Meilės kelionės. Meilės kelionės. Sekso turizmas. Kelionės. Tai kokioj... Kodėl sekso turizmu važiavai į tą kelionę į Dubajų? Ne, ne, sekso turizmu į Dubajų reikia būti labai gražiai merginai, tai man pakankamai sudėtinga tą daryti. Čia, kaip žinot, Instagram'e, kur pasakai, rodo, kur, kas fotkina tas Instagram'o nuotraukas prie Burj Khalifa'os, arba prie Burj Al Arab, kur atsigulusios merginos. Tai ne Dubajų, bet Bankoke lengvai matyčiau, kaip kažkas gali nuspręsti, kad sekso turizmas yra pagrindinis kelionės tikslas. Pats Dubajus, jeigu iš tikrųjų kažkam yra įdomu apie Dubajų išgirst, tai Dubajus yra... Kratinys, mišinys, neradęs dar savo identiteto, neradęs, kas jis iš tikrųjų yra ir galbūt na, tas, kaip sako, va, Dubajus dirbtinis, ar, na, labai dažnai girdima tokia klišė. Bet iš esmės tai, na, kas nėra dirbtinis, Vilniui betonas kažkoks natūralesnis ar kas. Ta prasme, iš esmės tos gamtos irgi nebūkim rasistai, smėlis yra irgi gamta. Tai iš esmės, sakau, yra pakankamai įdomi vieta, stereotipas yra tas, kad Dubajus yra labai brangus. Tai aš manau, apskritai nėra tokios at, brangios vietos, nežinau, Monakas galbūt būtų, kur tu iš tiesų negali surasti, kur gali pigiai pragyventi, ar žinoma, kaip tu plačiai gyvensi ir panašiai. Tai Dubajus yra brangus tiems, kurie nori, kad jis būtų brangus. Bet iš tiesų grįžus į Lietuvą, tu pamatai tas pačias maisto kainas, pamatai panašias restoranų kainas. Ja, tai vienintelis dalykas, kas iš tikrųjų brangų ko tu neišvengsi, tai yra nekilnojamas turtas išsinamuoti. Tai vat, man toks vat, viena iš tokių nuostabų buvo. Šiaip vienas geras resursas, kas iš tikrųjų uosto kelionės, tai pažiūrėti į numbeo.com ir palyginti, kaip yra numbeo.com. Apsilankykite mano svetainėje. Numbeo.com. Koks puslapis? Numbeo. Tai reikia iš tiesų na, pasilyginti tas šalis labai, labai normalų skaičiai šiaip Dubajų, bet kas yra stereotipas ir daugelis bijo skrist, o iš tiesų tai aš net nebijoju, kad kvepia kelionėmis svetainėje, galėsite surasti kelionės pasiūlymų po 150 eurų nuskristi į Dubajų, yra mačiau ir po 70 eurų, 8 valandos skrydis. Gerai, tai dabar aš manau, kad dažnam kyla klausimas, o ką ten veikiai? Sekso turizmą, ne. Ne, tai kaip ir minėjau, važiavau tikslais apsiuostyti verslo rinkoje, verslo nišoje. Jūs pagaunate, ne, apsiuostyti verslo rinkoje. Kas tai per verslas? Uostimo verslas. Kartu su Selo esame atsidarę tą verslą. Tai iš tiesų ir Gabrielės verslu top to bottom yra suknelės, pačios geriausios suknelės beje Lietuvoje. Kaip pavadinimas? Top to bottom. Koks? Taip. Taip, teisingai. Tai norint pratęsti tą vasaro sezoną, kuris yra Lietuvoje, norėjosi tą padaryti ir Dubajuje. Ir iš tiesų aš pats kaip ir freelance verslo konsultantas ten važiavau ir įdomi iš tiesų aplinka yra labai verslui, nes tu kaip pavyzdys atsisėdi su arabų kilmės žmogumi ir jisai tau niekada nepasakys ne. Jeigu tu kažko, sakai, vat, aš parduotu tokią paslaugą, tai puiku, yes sir, we will buy it. Tai dažnai tu iš pradžių apsidžiaugi, atrodo, kad na, tikrai puikiai verslas seksis ir panašiai, ir jie paskui būna dingsta. Žinai. Niekas negali pasakyti ne toje šalyje. Kitas dalykas, frazė tokia labai žinoma, ten yra inshallah.
kas reiškia su Dievo pagalba, kaip Dievas duos. Bet tai nėra sakoma, kaip močiutė sako, ai, kaip Dievas duos. Ten iš tiesų sakoma, na, kaip Dievas duos. Ir paskui galvoja, tai kuris tavo į Messengerį, į Snapchatą ar Instagramą parašys. Ir vat ta religija iš tikrųjų persikelus yra, persismelkus į verslo aplinką ar netgi ekspetams yra tokia situacija. Ar yra tai buvę? Turbūt tą, kaip Dievas duos, jau esi girdėjęs, ar ne? Ir kada atėjo ta žinia ir kas tai buvo? Tai buvo teigiamas atsakymas, neigiamas, geras, blogas? Gerai, tai aš papasakosiu galbūt istoriją, kadangi jau ta tema užvesta, tokia religinė apie islamą. Papasakosiu, kaip mane, ne visiškai tiesiogiai, bet norėjo konvertuoti. Tai vienas iš dalykų, dėl ko irgi į Dubajų važiavau, nes naktimis esu didžėjus ir grojau ten Dubajų į turą, kiekvieną savaitę po 2-3 grojimus ir per naujus metus grojau tokiam W viešbutyje, išeinam mes iš to viešbučio ir iš esmės naujųjų metų naktį, Dubajus yra vienas iš tų miestų, kaip vat, Sidnėjus, New Yorkas, Londonas, kur yra labai iškilmingai ir pompastiškai švenčiami nauji metai. Ir kadangi suvažiuoja tiek daug turistų, tiek daug žmonių prie Burdž Kalifos, yra visi keliai uždaromi iš esmės. Su metro važiuoti praktiškai neįmanoma, už taksi gali mokėti poros kilometrų važiavimą 200 eurų. Tai mes nusprendėm, galvojom, kad galbūt labai protinga būtų pasigauti kažkokį automobilį ir na, lietuviškai taip autostop nuvažiuoti. Iš esmės, nu kiek ten, 15 minučių maždaug kelias. Mes, aišku, tą international tokį ženklą rodom, sustoja gal trečias automobilis. Aš taip apsidžiugiu, aišku, aš toks naktį truputį žlibas esu, paskui pasižiūriu, kad ten du arabai sėdi. Na, aš nesu nacionalistas, galvoju puiku, tik tais vienas toks maža detalė buvo, tokia visiškai nepastebima, kad visas automobilis buvo išklijuotas šeichų veidais. Aš supratau, kad ko gero jie myli savo šalį, myli savo valdžią. Atsisėdom su drauge pas juos į automobilį, sakom, na gal jūs važiuoju, jis sako, yes, we're going to the same way. O puiku, galimus nuvežti. Na ir arabai turi tokią tendencija, kad jie kažkaip bendrauja, na, ne tai, kad tyliai, bet tyla jiems nėra nejauki, ar ne, jie, tarkim, sėdi vienas arabas, kitas arabas, jiems buvo apie 20 metų. Ir jie tiesiog, na, tyli tarpusiai važiuoja, mes galvom, na, mes irgi gal tylėsim, nebūsim nemandagus, važiuojam ir, pavyzdžiui, toks niuansas, vidury tos kelionės įsitraukia kvepalus jie, tokius grinai, o odekolonius kažkokius tokius, kur ten geria žmonės Lietuvos kai kuriuose pakraščiuose. Tai ir pradėjo tekę. Čia irgi geria dabar kažkas. Tai pradėjo kvepintis jie ir jie taip atsisuka, jisai, you want? Nu, aišku, noriu, pasipuršiu iš bėdos. Ir mes sustojom, kažkaip nebuvo to labai tokio ilgo pokalbio, bet mes sustojom, išlipom ir, žinai, sako jisai man, jau mes taip atsisveikinom, viskas išeinu ir sako, friend, dinner, please. Na, jisai neprašė, jisai siūlė kartu dinner nueiti. Ir yra įdomu tai, kad buvo, na, dinner apie 3 valandą nakties, ryto gal jau taip. Ir aš jam tada klausiu, galvoju, nu, reikės, ką žinau, reikia pastatyti tą vakarienę, naktipičius, ir nusivesti į kažkokį galibaniečių restoraną, nu, kaip jiems patinka. Sakau, tai kur tu norėtum eiti? Sakau, KFC. Nu, okei, okay. Mes einam KFC. Ir, na, pradėjom įsišnekėti, aš klausiu jo, žinai, tai sakau, kaip, kokios tavo, vat, ką tu veiki gyvenime? Sako, nieko neveikiu, žinai. Jiems, na, nereikia, ne visiems, supranti, kai esi gimęs po naftos šachtą, tai nelabai reikia kažką veikti gyvenime. Ir klausiu, žinai, what is your dream? Žinai, na, kažkaip bandau užvesti tą pokalbį jau visiškai generalizuotais klausimais. Sakau, what is your dream? Ir jis taip, what is my dream? Liktai, žinai, niekas jo nebuvo prieš tai gyvenime uždavęs tokią klausimą, what is my dream? Ir jis sako, I want to go to the gym. O, plecha, tai eik!
Bet, nu, ir tas matosi toksai, jie gyvena kažkur šiek tiek už Dubajaus ir jie žino tik tais vieną gatvę, tas toks išsilavinimo lygis yra tikrai nedidelis. Na ir paskui jisai galvoja, žinai, kad reikia man užduoti kažkokį klausimą. Ir čia aš, aišku, čia yra mano long story short. Tai ir jisai žiūri mane ir tai buvo, grinai, kaip amerikiečiai vadina tai the moment of truth. What is your religion? Gal, eik tu nafik. Pakliuvau. Nu, gal... O kaip jūs arti sėdėjot? Jūs taip viens į kitą žiūrėjot? Šitaip, jo, prie KFC. Čia buvo daug visokių vištienos fabrikatų. What is your religion? Ir aš galvoju, nu, po velnių, žinai, sakau, nu, bandau kažkaip išsisukti, nu, sakau, for me, God is God, you know, God is everywhere. Ir jis tai žiūri, sako, you know, Islam is the only religion. Islam is the best. Nothing is wrong. So, of course, rugsėjo 11, nothing is wrong. ir aš kažkaip bandau palaikyti tą temą, na, ir jisai man pradėjo sakyti, kodėl čia yra taip gerai. Ir paskui vieną klaidą padariau, aš jam prisipažinau, kad gyvenime nesu ragavęs alkoholio. Aš duo. Ir jis man sako, no way, žinai, jis, nu, to prasme, jau galvoja, kad aš jau arčiau esu konvertacijos. Ir žinai, ir dar vienas toks įdomus momentas, aš jo klausiu, kiek tu turi brolių ir seserų? Žinai, jis sako, 2, 3, žinai, jis taip, 19. Aš taip, žinai, akis išprogau, nu, to prasme, stipri mama, nu, sako, 2 mothers, okay, supratau, logiška. Ir sako, kodėl čia taip yra? Nu, sako, for us, sako, if we have sex, we don't use condom. You know, it's, if it baby comes, it's from God, inshallah. Tai ir kažkaip, žinai, klausiu, tai kodėl taip yra? Sako, we have to overpopulate America. America is no good. Žinai, while we are eating Kentucky Fried Chicken. Žinai, jis sako, kad Amerika yra negerai, bet jo mėgstamasis restoranas Kentucky Fried Chicken. Ir žinai, paskui irgi ten, žinai, ta prasme, matosi tas toksai, na, iš tikrųjų neišsilavinimo toksai lygis ir siaura pasaulėžiūra, kai tu jo paklausi, koks yra tavo mėgstamiausias filmas, jis sako, Fast and Furious, žinai, nes, nu, Abu Dhabi vyko, ta, ir sako, I like also one movie, Titan. Titan, what's Titan? Sako, ship movie. Ah, Titanic. Tai žinai, ir jie sako, we have to overpopulate America. Bet iš esmės, tai jie valgo Kentucky Fried Chicken ir žiūri Vino Dieselio movies. Tai vat, to kertasi, tai žinai, kiek galvoji, kiek yra iš tikrųjų ta religija jiems persmelkta ir kiek tas yra toksai radikalus fanatizmas, nes nebūtina imti smurto, ne, mano močiutė irgi, jinai yra radikalus krikščionis, bet jinai lėktuvų į dangoraižius nevažiuoja, jinai tik visiems taip daro, žinai. Tai va, tai toks vat buvo toks mini konvertavimas ir labai įdomi detalė, vėl kultūriniai skirtumai, mes atsisveikinam su juo, aš žinai, taip kažkaip, nu, euroamerikietiškai jam duodu šitaip, žinai, taip pečiais bandau susimušti, jisai, žinai, nori man į žandą pabučiuoti, bet aš šiek tiek aukštesnis ir jis man į kaklą pabučiavo, bet kol kas dar nemiriau liktais. O šiaip tai aš dabar sausį buvau į Kuveitą nuvažiavęs, tai panaši šalis pagal gyvenimo lygį, tiesiog, kad žmonėm vietiniam nereikia nieko per daug daryti, jie tiesiog gauna pinigus, jie tiesiog gauna kur gyventi. Nieko stengtis nereikia, nes kadangi tu esi, pavyzdžiui, kuveitietis, matoma ir tas pats Arabų Emiratuose, tu iš karto esi privilegijuotas, visaip kaip. Ir labai daug žmonių iš Pietryčių Azijos, iš Azijos, ta šalis randa kaip puikia darbo vieta. Iš esmės, ką bedarytų tose šalyse, jie vis tiek gyvens geriau negu namuose. Ir važiavau su taksistu ir sakau, nu tai kaip tau Kuveitas? Ai, paklausiau, iš kur jis? Iš Pakistano. Tai kaip Kuveitas? Jisai taip, ai, nelabai, žinai, o tai kas blogai? Tai kad čia negerbė mūsų. Maždaug, o tai visų, nu jo, sako, visi, kas atvažiavo, negerbė. Sako, va, tai čia kaip vilniečių Kaune irgi. Jo, kažkas padašo. Ir sako, nu bet europiečius ir amerikiečius labai gerbė. Tai pačiam, ar tokia patirtis irgi buvo, kad kai atvažiuoja iš Europos, sakykime taip, ir tu esi jau kažkoks kokybės garantas, nors, kaip pavyzdžiui, neįsivaizduojam, atvažiuoja juodas aukštas į Lietuvą žaist kašį, mes galvom, kad jisai moka gerai žaist kašį. Visada tai būna, bet iš tikrųjų jis apvaisina visas ir galės, kaip aišku. Sony Wims. Sony Wims, tai, hashtag.
Gerai, tai yra pačiam kaip pagarba, kažkokia didžiulė, nieko daryti nereikia, bet galvoja, kad gerai darai ir panašiai. Jo, nu, ta prasme, yra tas niuansas toks, kad daugelis sako, kad yra tas rasizmas, nacionalizmas ir mums mes esam privilegijuoti tuo dalyku. Tai kažkuriuose vietose yra ir galbūt tokioje verslo aplinkoje, iš tikrųjų tu matai, kad su tavim galbūt noriau susitinka ir žiūri tave galbūt kaip ir netgi reprezentacinį produktą, nes tu esi baltaodis, bet iš esmės nieko tu labai nesi išskirtinis, nes 87% Dubajaus gyventojų yra ekspetai. Žinai, tai aišku, yra toks niuansas, kai tu pamatai tą kastų skirtumas toks matosi, negi metro, pavyzdžiui, tu važiuoji, yra dvi klasės, yra normali klasė ir yra gold klasė, kur tu automatiškai daugiau pinigų moki už tai. Tai paprastoje klasė visi indai, pakistaniečiai ir panašiai, ir gold klasė, žinai, baltaodžiai, žinai. Tai tas yra ir tas yra netgi Dubajaus tokia didelė problema. Aš per daug neišsiplėsiu, nes jeigu kas nors išgirs, galiu net nebeįvažiuoti ten. Kaip pavyzdžiui, yra girdėta, jog Dubajui nėra drenažo sistemos. Ten apskritai labai retai lyja ir ta drenažo sistema nebuvo gaminta. Ir kartą per metus ten labai stipriai lyja ir tiesiog būna nemaži potviniai. Tai yra istorijų ir na, tikrų istorijų, kur žmonės postina į Facebooką, kad ei, žiūrėk, mano mašina plėjo ir, žinai, pistė gauna baudą už tai, kad papostinu tokį dalyką į Facebooką. Nes pas mus Dubajai nelyja. Žinai, vat, nu, yra to tokio rasizmo, žinai, tai va ta problema ir yra, nes ten daug tokio, kaip pamatai, iš tikrųjų, mes atvažiavom rugpjūčio vidury, tai buvo absoliutus karštis, 43 laipsnių karštis su 85% drėgme, tai žinai, grinai kaip, nu, praktiškai kaip pirty jautiesi, tai skirtumo didelio tarp minus 25 nėra, nes tu vis tiek neini į lauką, bet tu matai pravažiuodamas, kad ten pakistaniečiai dirba su kombinezonais tiesiog, žinai, prie tokio karščio, tai aš nežinau, kur yra darbo kodeksas kažkoks pažįstas, manau, kad bent jau porį punktų. Dabar pats minėjai, kad mačiau irgi Facebook'e, kad po kažkiek tais metų stojo vėl prie pulto, ar ne? Kokia yra tavo didžiai patirtis? Dubai. Lietuvoje galbūt kažkur anksčiau teko, Kaune gal teko? Yra tekę, Kaune tikrai sunku paskaičiuoti, bet sakyčiau nemažiau, jeigu taip galėčiau šauti, skaičiau nemažiau 100 kartų. Aš tave ne žemynų pamačiau, didžiajau. Okay, yeah. Ne, aš nepagavau referenco, bet jeigu kitiems buvo jokinga, tai ir man tada jokinga, viskas gerai. Tai ta patirtis mano 5 metų Lietuvoje sugrojęs Lenkijoje, Latvijoje, UK, Amerikoje turą turėjęs. Tai Dubajui turėjau su kuo palyginti, tai iš tiesų yra labai silpna, labai prasta situacija DJ'ams, nes kaip menininkams, nes ten absoliutai yra komercija, bet komercija iki tokio lygio, kur tu matai, kad didžėjus, pavyzdžiui, ir algos, kurias uždirba didžėjai, yra neįtikėtinos. Ta prasme, rezidentas didžėjus, kuris net nėra kviestinis, ten ne Martin Garrix, ne Avicii ir panašiai, už vieną pasirodymą gauna, už 2 valandų pasirodymą gauna 3-4 tūkstančius eurų ir groja 3-4 kartus per savaitę, žinai. Ir jie groja tokius gabalus, nežinau, čia senesnė karta atsimins, gasolina, tai tu supranti, kad yra koks yra muzikos lygis ir ignorant yra tokie ir neišsilavinę muzikoje žmonės ir kažkaip, nežinau, ar tos revoliucijos reikia, ko gero ne, nes yra bandžiusių didžėjų tą padaryti, tai muzikos prasme yra pakankamai liūdnoka, bet vakarėliai jo yra gražiose vietose, labai gražus pastatai klubų ir patys klubai iščiūstyti. Tai dabar, kas tave privertė, arba kodėl nusprendėjai, kad reikia grįžti prie šito amato, ar tik tada, kai sužinojai, koks yra atlyginimas didžėjaus? Jeigu aš dėl pinigų daryčiau gročio, tai na, nedaryčiau to, jeigu pinigai būtų pagrindinis prioritetas. Tiesiog aš turiu tokį dienį freelancinį, kaip sakau, darbo verslo konsultanto ir advaizinu porą įmonių, tai man yra norisi iš tikrųjų prie tos muzikos prisiliesti vis dažniau ir dažniau ir aš ne tik groju, bet aš ir kuriu muziką, tai mano toks, žinai, vieni turi hobį Netflix laidą žiūrėti, mano hobis yra kurt muziką, tai taip jau kartais išeina, kad tenka suderinti tuos dalykus. Tai dabar, ar nebuvo taip, kada buvo tas pirmasis kartas, sakykime, taip, kad Dubajui kažkokiam tai klube greičiausiai ar ne, stoji prie pulto, kaip taip atsitiko?
Na kaip, ateini, pasiūlai savo portfolio parodai, jie pamato, kur tu esi grojęs, kokia yra tavo patirtis, ką tu sugebi, tada ateina natūralus toksai pokalbis su programų direktorium, tu pagroji, parodai savo skilsus, kad moki gasolina groti ir viskas, ir tiek žinio, tada jau žinai, tada jau mato, kaip tu bendrauji su publika ir panašiai, nes Dubai iš tikrųjų, na, sunku nustebinti savo vardu, ne? Nes tą patį vakarą kažkur groja Nicky Romero, tą patį vakarą groja Fatboy Slim, tą patį vakarą dainuoja Drake'as kažkuriam klube, tai tavo vardas, jisai, žinai, kad tu atvažiuoji čia, hey, Justin Kellis, žinai, nobody gives up. Tai tu tiesiog turi būti geras didžėjus, kažkaip išmokti skaityti publiką. Tai man kažkaip užsikabliavo, pamatė, kad vis dėlto 5 metai grojimo buvo neveltui išleisti ir taip ir grojo. Aš nežinau, kiek aš grojimų kokiu turėjau apie spėjau, 35-40 kažkas tokio. Gerai, tai kaip atrodo tas visas, sakykime, taip vakarėlis, kas ten susirenka, kokia publika, kaip jie švenčia, panašu kaip Lietuvoje ir kažkokie ypatingi dalykai. Pavyzdžiui, Lietuvoje tai antrą nakties pradeda visi muštis. Žinot kodėl? Ar žinot, kodėl bernai pradeda muštis apie antrą nakties? Nežino, kad negaus. Tada pikta pasidaro visiems. Tai va, tai kaip ten viskas? Bet gauna, tik tai kad į galvą. Nu jo, kitas gavimas iš esmės, taip. Ne, tai jo, nu ten ta pati kultūra, aš ta prasme apskritai, kai internetas yra, ta muzikos kultūra irgi egzistuoja, niekas iš esmės labai nesikeičia, apart to, kad yra tokių žmonių, kurie išleidžia 100, 200, 300 tūkstančių eurų per vakarą, žinai, nuperka butelių, ei, visiems butelių, žinai. Tai nu, kaip Lietuvoje, ei, visiems malkų. Tai va tas galbūt kažkiek skiriasi. Vienas įdomus niuansas yra, kad Dubajui, na, kaip musulmoniškai šalyje, su alkoholiu yra labai, labai strict ir ten yra sudėtinga jo įsigyti. Galima viešai pardavinėti, gali tik tos vietos klubai, kur jie yra prie viešbučio prisiekti. Tai kaip pavyzdys, nori pažiūrėti futbolą. Ateini ir ten, nu, man tokios problemos nėra, bet aš įsivaizduoju, kaip kažkam, žinai, gali chicken wings'ų kažkokio valgyti ir tiesiog negali alaus užsisakyti. Tai yra toks niuansas ir įdomu tai, kad išini iš klubo ir prieina prie tos bičios dažniausiai rusas. Yo, what's up, man? Yo, you need some alcohol? Bet kur kitur sakytų, yo, you need some ecstasy, some heroin, ten, žinai, you need some alcohol, ir taip, žinai, bando slėpti tą dalyką, žinai. Tai tas labai, labai jokinga, bet jie daro servisą, jie priveža tau alkoholį į tavo viešbutį, nes kaip turistas tu tiesiog negali įsigyti, gali įsigyti tik tais žmogus, kuris yra dirbantis, turi darbdavys duoti teisę, kad tu gali pirkti alkoholį ir tu negali išleisti, kas, manau, Lietuvoje būtų labai protinga padaryti, nedaugiau negu 10% tavo pajamų gali išeiti alkoholio pirkimu. Tai būtų, na, manau, protinga, ne? Jūs šypsatės, bet jūsų būtų 50%. Ne, aš tai galvoju, kaip paskaičiuot, ta prasme, nuo oficialių pajamų greičiausiai, ar ne? Ai, Lietuvoj. Tai tu apie tas mergina, supratau. Dabar, vat, man ta panašiai Kuveitė sakė, tik tai ką jie pasakojo, kad vietiniai, tai ten tai iš vis jau visai negalima nusipirkti, bet, nu, tiksliau, visur galima, bet ką jie daro, jie pigiai nuskrenda į Dubajų, jie savo puikiai praleidžia laiką ir grįžta atgal, liktais, nu, nesiskaitytų, nes atseit ne namuose tą darį. O jeigu nori nusipirkti kažkur, tai jeigu gerai prisimenu, Jack Danielso, nežinau, gal 0,7 ar litras, apie porą šimtų eurų gali kainuoti. Tai kokia situacija Dubajui? Tai būtent dėl tos pačios priežasties didžėjus gali uždirbti 4000 eurų per vakarą. Nes alkoholis yra tiesiog labai brangus. Na, ta prasme, tas labai, gal, na, aš spėčiau, kad 2 kartus maždaug taip apvalinant, 2 kartus brangesnis negu Lietuvoje. Tai va, 2 dalykai iš tikrųjų, kurie yra brangus, tai yra nekilnojamas turtas išsinuomuoti ir alkoholis. Verslo kelionė, sakykime taip, bet ar buvai kaip keliautojas, kaip turistas, galbūt kažkur aplinkui ar važinėdavai, ar tiesiog apsistojai Dubajui ir tiesiog po miestą galbūt pasivaikštai, nežinau. Ne, iš esmės tai daugiausia, tai žinai, buvo tokia rimta kelionė, iš tiesų verslo pažinčių buvo ieškoti ir užmėgsta ir iš tiesų, na, patiko tas dalykas, bet kažkur pakeliauti buvom Omane,
Ir buvom Abu Dabi. Na, Omanas tai yra kaip kita šalis, kuri yra apie 2,5 valandas už Dubajaus. Ir Abu Dabis yra grinai kaip Vilnius Kaunas, 100 km, tai Abu Dabis irgi graži aplinka, tas Grand Moskas. Realiai buvom visose tose turistinėse vietose, Burj Khalifos viršui, na, visose, kur bet tu nenori pamatyti nuotraukų. Bet aš tau atsiųsiu į Facebook vis tiek. Tai va, tai tokia, tokia turistavimas, tai jisai gali būti brangesnis, jeigu iš tiesų tu nori kažkur nuvykti, pavyzdžiui, užsikelti į Burj Khalifą, ko nerekomenduočiau, nes tas vaizdas nebuvo tiek įspūdingas, kiek kaina, žinai, bet visi kiti dalykai, pats buvimas Dubajuje ir matymas tos tokios kultūros, kai pradeda, žinai, 4 kartus per dieną ir tave kelti. Žinai, nu, tos maldos pasijunti taip labai įdomiai, nes tie aukšti pastatai ir visi Subway, McDonald's, KFC, tu jauties pusiau Amerikoje ir paskui jauties pusiau, žinai, ir irgi toks kontrastas, eini per gatvę ir stovi pastatytas, grinai, kaip parkinge Lamborghinis ir šalia jo kupranugaris. Tai čia, žinai, jeigu reikėtų in a nutshell apibrėžti, kas yra Dubajus, tai vat sakyčiau, kad taip ir yra. Šiaip, ar Dubajus ir Emiratai buvo tavo ta iš pirmųjų tokių, kur važiuoti į artimuosius rytus, ten Aziją, sakykime taip, ar dar prieš tai kur nors esi buvęs panašiai? Prieš tai yra tekę man būti Šri Lankoje 4 kartus prieš tai, tai ir Malaizijoje esu buvęs, ir Singapūre esu buvęs iš Azijos šalių, bet tai vidurio rytuose tai pirmą kartą. Antrą kartą buvau Dubajuje iš tikrųjų, 2 kartus buvau, bet šita kelionė buvo ilgesnė. Pirmą kartą savaitę tik buvom apsižiūrėti ar apskritai, žinai, mano draugės neparduos nieks už 1000 kupranugarių. Atsiprašau, Gabrielė, už 1 000 000 kupranugarių. Ar kažkokie dar pačiame egzistuoja kaip kultūrinis šokas maždaug, kaip jie čia taip daro, kodėl čia tas... Aš, pavyzdžiui, 2009 metais nuvažiavau pirmą tokią jau tuos artimuosius rytus, gal link Azijos, į Iraną nuvažiavau ir aš realiai pirmas į gyvenime pamačiau, nors tai buvo mano kokia nors 50-oji gal šalis, aš pirmas į gyvenime nuėjom su broliu pažiūrėti, kaip atrodo tulikas, nu tai tokia tupinyčia kaip mokyklose, ne? Ne, nu kaip buhaliai būdavo anksčiau. tai kur tavo kultūrinis šokas, nu? Jo, bet esmė tame, nežinau, ar kas bandėt, bet nu, čia labai asmeniška, aišku, tai yra šlanga, suprantat? Yra ten Dubajui, ar jau tie tulikai normalus? Yra šlangų nemažiau negu Lietuvoje. Žiūrėkit, tai yra ten šlanga, kur yra vienas tas, kur pasukti. Jisai, nu, realiai tik tai srovę greičiausiai gali, ten šilumos kažkokios nepasireguliuosi ir viskas. Mhm. Tualetinio popieriaus nėra. Nu, tai mes ką, nu, tai nuėjom pasižiūrėti kažką. Man atrodo, jūs prie bidė bandėt pašikti. Ne, rimtai. Tai po to mes ten ant visos rovės, žinot, kaip gėlės laisto, ten užkemši pusę piršto, ten visur prilaistai. Ir vat man tai tas buvo, galvau, kaip, nu, palaukit, bet čia tai viskas šlapia, absoliučiai. Tai, nu, kaip jūs nusivalot? Turit klausimą ten kažkas? Galim. Tai gerai, kad taip nėra, suprantat. Tai va, tai ir pats tas kultūrinis šokas, nu vis tiek, tai yra arabų kraštai. Mhm. Ir, nu, jie vis tiek yra kitaip negu kad Lietuvoje. Matai, vėlgi, tai yra tokie melting pot tas vadinamas, tas kultūrų toksai, kultūrų suvažiavimas, ar ne, skirtingų šalių suvažiavimas. Tai galbūt didesnis yra kultūrinis šokas kokioje Šri Lankoje, žinai. Tas pats bendravimas, kur tu atrodo supranti anglų kalbą, bet tau reikia savaitės, 2, kol tu suprastum, sir, welcome to my tuk-tuk, where are you going to drive? Žinai, reikia šifruoti tos dalykus, transcript, please. Tai daugiau, to Dubajų kultūrinio šoko tokio nepasakyčiau, kad jis labai buvo, nes jis bandomas toks, na, westernizuoti, žinai, tai prasme, į vakarus kažkaip eiti. Tai nebent va, tas kultūrinis šokas tokiam verslo aplinkoje, kur yra pakankamai vat, sudėtinga užmėgsti kažkokius santykius, nes tiesiog viskas yra su Dievo pagalba. Šri Lanka kur kas vargingesnė šalis ir keliavimas vienas turbūt ten, nes Emiratai
prabangus automobiliai, greičiausiai, ar ne? Pačiam teko kokį sėst prie vairo? Ne, aš tu prasme nedirbau sekso industrijoje, tai man sudėtinga. Tai reiškia prie paprastesnio automobilio, ne? Taip, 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 metro, taksi. Ir dabar nusikeliant į Šri Lanką, kaip pavyzdys, tai pirmas vaizdas turbūt, kai važiuoja traukinys ir ten yra ne tik viduj žmonės, bet ir lauke, po apačią, ten dar kažkur, ar tokiu būdu teko keliauti? Tai teko Šri Lankoje keliauti traukiniu, tuo, kur ten, aš neįsivaizduoju, kaip jie, žinai, laikosi prie vieno stulpo ir visi, žinai, rodeo, ir, nu, kind of, kaip to sako, train surfingas, žinai, kur tu su liktais ant banglintės, žinai, stoju. Tai tie pergrūsti traukiniai yra tekę tą pamatyti. Taip pat Šri Lanka, taip jinai yra vargingesnė, bet taip, pasižiūri ir kainos yra ne ką mažesnės negu Dubajai, kaip pavyzdys, ir tu pagalvoji, kaip kai kurie žmonės išgyvena. Bet pats Kolombas, kur daugiausiai man yra tekę Kolombe būti, tai sostinė, tai paprasčiausiai yra pakankamai toks miestas, na, išsivystęs. Ir algos, pavyzdžiui, yra didesnės negu Lietuvoje, tai žinai, tai vat. Tas kultūrinis šokas, jisai atsiranda, kai tu išvažiuoji už sostinės, pamatai tada, kad žmonės iš tikrųjų tokiose lušnynuose gyvena arba yra viešbutis prabangus 5 žvaigždučių ir užtenka, žinai, kelis šimtus metrų praeiti ir ten visiškai iš kartono, žinai, pastatyti namai. Tai Šri Lanka yra labai, bent jau verslo prasme, kažkam, kas turi minčių, tai yra labai, labai besivystinti šalis ir įdomus investuotojai turėtų būti geografinis taškas. Mes dabar dar grįžkim prie kainų šiek tiek ir prie Emiratų. Dabar norėčiau, kad ekranas, jeigu galėtų kažkaip įsijungti, bent jau pats arba ne. Žiūrėkit, tokia buvo problemėlė, ne, Lietuvoje, kad kalafiorai baisiai užbrango. Kokia situacija buvo Dubajui paskutiniu metu, prieš, pavyzdžiui, savaitę galbūt turgelėje? Už kiek galima buvo nusipirkti kalafiorą? Kiek kalafiorų jūs norėsite įsigyti? Vieną. Vienas kalafioras, aš manau, kainuotų kokius 10 euro centų galbūt. Žiūrint, kokio dydžio, tai prasme neįtikėtinas klausimas iš tikrųjų. Žiūrėkite, dabar bus ten keli klausimai, kiek kas kainuoja, ir iš karto pakelkit ranką, kas norite emigruoti iš Lietuvos, gerai? Kalafioras 10 centų, kas nori iš Lietuvos? Juozas laukia Kaunas. Va, jau staliukas, jau matau, 3 jau praradom. Gerai, žiūrim toliau. Kavos puodelis. Tiek pat, kiek kofeinė. Gal brangesnis 10-20 centų. Čia visiškai rimtai. Visiškai rimtai. Gal kas nors grįžtat jau, kurie buvote išvažiavę? Grįžtat, ne? Gerai. Alus brangesnis 2 gubai. Okay, visi lieka Lietuvoje. Kiek pas mūsų, kas čia alų gėrė? Kiek kainavo? 3. Tai ten 6. Aš sakyčiau 5-6. 5-6, bet pas mus tiek bus teisingai dabar, netrukus, ar ne? Gerai, tai keliaujame toliau. Tiek pat, arba pigiau. Kažkas kopūstą pjausto ten garsiai. Gerai, kiek cigaretės? Kiek aš pastebėjau, tai brangiau. Ten yra pakankamai brangios cigaretės. Kas esat darę, važiuodami, sakykime, taip, ten į Angliją arba Norvegiją, kažkur, kas esat vežę cigarečių? Nu, nieks dabar neprispažins. Nieks nevežė. Ar tu į Dubajų vežiai cigarečių arba alkoholio? Vat toks klausimas. Ne, nėra tekę vežti, bet vežiau tik savo merginą, bet neišėjo parduoti. Nes jokavo, Gabrielė. Nu, dabar sam bučkiai. Myli. Žodžiu, dar trečias toks ir, man atrodo, draugystė pakypsa. Degalai 2 gubai pigiau. Nu, taip, dabar sam, nu, kai tu sėdi po naftos telkinių, tai nėra sunku jį ištraukti. Mes realiai, žinai, mes galėtumėm irgi, jeigu atrastumėm, tai viskas būtų gerai. Ten labai, labai jos daug ir 2 gubai gal neteisingas skaičius, aš sakyčiau, 40% pigiau negu Lietuvoje. Ok, tai yra apie kokie, kiek, 30 ar ne? 30 litas, žodžiu, maždaug, ar ne? 2011, 2012 galbūt, kai buvo atranka į olimpinę žaidynę, važiavom su Lietuvos rinktinė į Venezuelą. Nu, žinom, kad ten pigiai. Venezuela. Tu, mes prieisim prie šito, bet apie kurą, kas buvo, galvom, nainam pažiūrėti degalinę, kiek kainuoja. Spėk. Čia operatorius kelia ranką. Kiek Venezueloje litras benzino? Lietuvoje kainuoja 1,1, tai aš sakyčiau, na, 50 centų. 50 centų. Euro centų. Brangiau negu Dubajui?
aš sakiau, kad apie pigiau negu Dubai, nes sakiau, Dubai turėtų būti apie 40% mažiau. Tai... Ok, mes ilgai spėliosim, bet ten kainuoja 1 euro centas. No. Taip, tikrai. Aš neįsivaizduoju. Tai čia tiem, kuriem patinka uostyti benziną. Tai... Aš neįsivaizduoju, kam apsimoka, tu pasistatai degalinę, kurios negalėtų pirkti niekada, nes... Nu... Kažkas su valstybės subsidijom turi būti susiję. Gerai, pažiūrėkim, kaip nuoma Dubai. Okay. Tai aš Kauno kainų nežinau. Kiek, kokie? 300? Kas nuomuojasi? Nu, pavyzdžiui, aš galiu labai paprastai pasakyti. Mes butą, kurį, tarkim, nuomotumės Vilniui už 700 eurų ir centre kažkur... Dubai mokėtum apie 2000 eurų. Studija arba vieno kambario būtų. Man atrodo, kad įdomiausia būtų sužinoti, kiek jūs mokėjot tiksliai suma, tai tada viskas būtų aiškiau. Tiek ir mokėjom. 2000? Dabar, nu taip, dabar. Nu taip. Nu taip. Meluoja. Verta ar ne, šiaip jau? Ne, ar yra, visai, yra tokios taisyklės. Jeigu tu turi nuolatinį darbą, ar ne, arba jeigu tu vystai verslą, tai yra nu, adekvati suma, labai adekvati suma. Ir šiaip, jeigu tu dirbi, tai tau apmoka darbas už nuomą, išleidžia vaikus į mokyklą ir panašiai visi tie benefitai yra prisikti prie darbo. Gerai, pasižiūrim, kiekgi pramogos kainuoja. Čia šiuo atveju ši yra pramoga. Skydiving, ar ne? Čia ši pramoga, man atrodo, nemokamai leistų vien, kad pamatytų, kas bus tau po jos. Bet šiaip tos pramogos, na, aš nežinau, kokias, pavyzdžiui, į tą nuomos kainą įeina krepšinio aikštelė, kuri yra tik tais rezidentam, įeina sporto klubas, įeina kompleksas baseino, žinai, tai daugelis žmonių suranda pramogas tame ir going out, tai į klubus yra irgi didelė daugam pramoga. Į kiną nueiti tai yra 1 eurų brangiau, kaip pavyzdys, tokias paprastas pramogas. Bet šito bandyti neteko, ar ne? Ne, iš tikrųjų tai aš čia su drauge šitą nuotrauką. Nu va, grįžom atgal. Šitas neparduodamas. Dabar taip, keliaujant dar minėjai Tailandas. Tailandas, žinom, kuo yra ir garsus, ir ko žmonės ir važiuoja galbūt tiek pasmalsau, tiek, nežinau, pabandyt galbūt kažkas. Aš žinau, link kur tu linksti. Jo, tai papasakok vietas, kuriuose tu lankeisi. Okay, tai... Nu, ten miestai nelabai įdomu. Ten... Nelabai įdomu, šventyklos visos ir panašiai. Ne, bet yra kas nors apie šventyklos. Ne, turbūt, kad nebus. Gerai, tai buvom, aš visiškai nusimetu atsakomybę ir sakau, kad vat, visur su Gabriele buvom, tai man vat, nieko aš... Ne, nu šiaip, okay, jeigu taip nuoširdžiai prisipažįstant, tai aš nebuvau nei raudonųjų žibintų kvartale, nei ping pong show, bet... Man yra draugas pasakas, kad jis... Geriausias draugas yra buvęs. Jis žiauri geras mano draugas. Vardas ne Justas, vardas Justinas vardas. Julius vardas. tai Julius yra buvęs raudonųjų žibintų kvartale. Jisai įeina, žinai, ir užlipa vieną laiptą, kitą. Ten yra 3 aukštai. Jis vadina, ten pasakoja, kad vadinasi Nana Plaza ta vieta. Ir ten yra didžiausias raudonųjų žibintų toks klasteris visam pasaulyje. Ir ten pagal skonis yra merginos, yra pusiau merginos ir yra buvę vaikinai. Tai, žinai, visokių skonių ir situacija man, žinai, aš jo klausiu, sakau, blema, tai sakau, kaip tu atskiri, kur ten, žinai, yra merginos, kur yra vaikinai, žinai. Tai labai paprastai yra, jisai sako, jeigu mergina yra graži, arba gražesnė negu sekanti, tai yra lady boys. Tiesiog, nu, paprastai kaip taip. Kiti indikatoriai yra ūgis ir balso tonas. Tai mano tas draugas su savo mergina, ne Gabrielė vardas, o Gintarė, buvo nuėję į pačiam viršui esantį lady boy barą. Ir ten yra tokia situacija, kad visi, jisai man pasako, kad yra klientai susėdę į vieną eilę ir yra lady boy atsistoję į vieną eilę. Ir jie visi turi numeriukus, ten žinai, 58, žinai, ten 47 ir panašiai. Ir yra tokia situacija, kad šalia sėdi kokie verslininkai, žinai, žmonės, kur tu visiškai, nu, vat, tokie vat, išveido kaip Karbauskis, sakyčiau, galbūt, žinai, panašus. Ar netgi kaip Landsbergiukas, tai ir jie sako, žinai, padavėjai sako 58. Ateina tas 58 ir eina į kažkur aptarnauti. Ką jie veikia,
Tai... Draugas nepasakojo, ne? Ne, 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 tai draugas nematė. Tai, tai va, tai ir ta tokia realybė yra šiek tiek liūdnoka, kai tu pamatai, kad na, tos merginos tikrai, tos merginos ono, tos ono yra, yra kažkaip, na, jas tikrai verčiau būtų kažkur kitur. Bet tiesiog taip reikia pragyventi, žmonėms yra tas įdomu nu, ir kažkaip tas vyksta. Ir iš tikrųjų, galbūt netgi, sakyčiau, lady boy, jie labiau yra, jie yra linksmesni, laimingesni vien dėl to, kad jie kažkaip norėjo pavirsti, jie tokie daugiau frikai. O tos mergaitės, kur, žinai, tos tailandietės jiems truputį yra, na, matosi, kad nėra to tokio linksmo vaibo. Lady boy, tai praeina, ten draugas sakė, duoda per užpakalį, žinai, ten, ai, what's up? tai tas yra. Ir draugas dar yra buvęs, aš nežinau, iš tikrųjų, man tai čia, galiu pasakoti apie ping pong show. Galiu, ar ne? Matos taip, nu, sako, jau subidėti ant to pasakyti, taip ne. Gerai, tai yra toksai dalykas ping pong show. Tu išeini iš to raudonų žibinto kvartalo ir tau sako vairuotojas, hello, would you like to for some ping pong show? Ir tu galvoji, kas tas ping pong show, žinai, oh yes, you have the list, ping pong show. Ir tas ping pong show, ten matysi, kad yra, rašo, tipo, ten, nu, gerai, nespoilinsiu, yra tas, nu, ir mes prisiskaitėm daug, kad daugelis eina, nu, galvojom, okei, okay, tiksliau draugas prisiskaitė, kad ten daugelis eina, ir su savo drauge nusprendė nuvažiuoti į tą ping pong show, jie vos neužsimušė su tuktuku, nes jisai važiuoja ant šimto ten, grinai, Bankoko didžiausių trafikų, ir atvažiuoja, žinai, susimoka ir sako, ir žinai, nu, kažkaip tokis galvoja, gal oficiali vieta, tas draugas sako, do you take credit cards? No, sir, only care. Nes, nu, jiems sunku pasakyti, only care. Ir susimoki ten care. Ir eini tada į tą barą ir ten yra ping pong show. ir tu pirmas dalykas, ką pamatė draugas, jisai, žinai, atidarė duris ir žiūri, žinai, mergina rūko. Rūko, mergina. Rūko. Jose, jinai rūko, bet jinai plaučių vėžių niekada nesusirgs. Tai vat, žinai, ir tada pagalvoja, kad, nu, tas draugas pagalvoja, sako, kad, nu, jau blogiau jau nebus, nu, ką tu dar pasakysi? Wrong! Tada, žinai, yra ten ping pong show, ten yra ping pongai. Ir galiu pasakyti, kad tuos ping pongus šaudo, spjaudo tikrai geriau negu joftokas baudas metą. Nes ten yra toksai krepšiukas ir, nu, nu kaip metą tuos kamuliukus. Ten yra ping pong show. Tai va, ir paskui pagalvoji, kad, okei, okay, nu, ta prasme, blogiau jau nebus. Wrong! Yra tas šau, bet kas yra įdomiausia, kad visi tie žmonės, kurie aplinkui sėdi, jie yra, nu, tavo kasdieniai žmonės, ne, yra 60-mečiai, yra jauni vaikinukai, yra draugės atėjusios ir žiūri, kaip tiesiog performina, ar ne, ten yra grinai performeriai. Pagal jų odos tokią sandarą galėčiau pasakyti, kad tai jau moterys išėjusios į pensiją po Nana Plaza karjeros. Ten vat atlieka tą performance'ą. Tai va, toks yra tas ping pong show. Ir kaip tik panašia tema mes turime ir video klausimą. Video klausimą užduoda tau labai gerai pažįstamas žmogus. Sėsis. Justai, klausimas tau. Kuri viena iš trijų lyčių Bankoke tau paliko didžiausią įspūdį? Nelikčių, kaip suprantu, klausė. Nelikčių. Lyčių. Aš tik bandau įsivaizduoti, kas jo galvoja dabar dedasi. Ne, ta prasme, dedasi viskas, ką man pasakojo draugas. Visi vaizdiniai yra prasukami. Tai, na kaip, man iš tikrųjų galbūt paliko didžiausią įspūdį lady boy, ne tie pilni transformeriai,
net, jau nebe Optimus Prime, bet, bet tie, kurie yra ten per vidurį, jie iš tikrųjų, mes buvom vienam bare, kurie rodo performance, bet jau nebe ping pong, nesu, ne, nesu stalo tenisu, bet iš tikrųjų dainuoja, šoka ir dabar, ne, tu pasižiūri ir galvoji, nu, kokia graži moteris iš tikrųjų, kokia graži moteris ir kaip, kaip gražiai juda ir paskui pagalvoji apie Lietuvos žvaigždutės scenas ir, ir, ir galvoji, nu jos tikrai taip nešoka, taip gražiai, kaip va, šiti motviriai tiesiog paprastame bare. Žinai, ir tada pagalvoji dėl ko ir aš kažkaip priejau tokios hipotezės, kad jie tiesiog atsipalaidavė, jiems gyvenime jie nieko nebibijo, nebeturi ko prarasti ir jie nesigėdė, kad kas nors ten pasakys, žinai, kilėtis, gaidės, jiems, jiems vienodai. Tai vat iš tikrųjų patiko, paliko įspūdį. Juliui, Juliui. Dar kalbėjai apie skemerius, tokius veikėjus, ar, ar, dabar, ar Tailandė čia, ar, ar Emiratuose? Yra Tailandė, yra Šrilankoje, Šrilankoje labai įdomi situacija. Žinot, yra problema, kad kai tu sakai, kad tu, žinai, pirmas dalykas, kai bando su tavim užmėgsti pokalbį, visą laiką klausia tavęs, where you from? Ir žinai, tu sakai, iš pradžių sakydavo Lithuania, Lithuania, Romania, Russia. Tai jiems, jiems su tuo asocijuojasi, žinai. Tai nesinori ir taip atrodo jau tas, nu, toksai small talkas, kad greičiau pasibaigtų, tai aš pradėjau sakyti kitas valstybės, žinai. Tai galvoju, nu, kur aš galbūt koks, nu, gal kokį vokietį gal panašus. Ir aš einu iš Lankoje, žinai, prisiknisa prie manęs vienas bičas. Sako, where are you from? Ir aš sakau, Germany. Ir galvoju, nu, atsto, žinai. Iš Traini Bochtinė, žinai, pradėjusi, žinai, visiškai šlankėtis vokiškai, žinai, kad galvoju, jomaja, žinai, ir aš tada jau, žinai, ai, tai pradu vartytis, nu, aš čia Vokietijoje gyvenu, bet iš tikrųjų iš Lietuvos, ai, Rumėnija, Rašė, tai, tai ir, ir jisai, žinai, tampa tavo draugas, papasakoja, kad čia tas, tas, ir paskui jis tau tokį sukelia skubumo jausmas, sako, šiandien šventikla yra atidaryta tik tai šiandien, tik tais pusvalandžiui, davai, aš tave ten nuvešiu ir dar, čia, žinok, tokie brangakmeniai žiauriai geri yra, čia mano draugas turi parduotuvę, nu ir tu galvoji, jau taip apsilokinau, žinai, ir, nu, tai, tai ir, ir, ir pradedi, žinai, liktais eiti jo, jo tą loginę seką, nu ir paskui galų galę supranti, kad jisai nori, žinai, tave šventiklą dirba, tie akmenys netikri, žinai, ačiū Dievui, išeina suprasti prieš juos, juos nusiperka. Tai man taip du kartus buvo. Vieną kartą, žinai, aš pasakiau, kad aš vokietis, antrą kartą kažkaip buvau prie nuotai, ai, mes su tėvais buvom. Ir mama sako, Lithuania, of course, žinai. Ir tas šilankietis sako, labas, kapsekas. Ir, ir, žinai, wow, žinai, ir sako, oh, I know from Lithuania a lot of friends, Robertas, Vytenis. Ir galvoju, nu, wow, čia, žinai, nu, bičas tikrai išsilavinę, sako, aš čia dirbu vyrėjų čia tokioj, sako, einam, sako, šventikla šiandien tik pusę valandas dirba. Tai aš nežinau, ar jie išmoksta vardus ir frazės visų, visų valstybių, bet jie bando, bando taip apskeminti. Ir, ir, ir vienas iš tų dalykų, ką aš padariau prieš Tailandą, tai įsividžiau the most popular scams in, in Thailand. Tai, žinai, neskemas yra, kai bando tau parduoti sportbačius keturis kartus brangiau, negu jų yra tikroji kaina. Skemas yra tada, kai, žinai, kai tu pasiemi motorolerį, išvažiuoji, grįžti ir sako, kad tu čia jį visur nubalnoji, nors prieš tai buvo viskas. Ir tada sako, turi nupirkti naują motorolerį, žinai, nuomos punktui. Tai vat, vat tokių skemų, jeigu kažkas važiuos, tai patarimas būtų tiesiog įsivesti YouTube, žinai, tos šalies skems ir, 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 ir bus. Nes Turkijoje man irgi yra toks tekęs vakarėlį teko pabūti, sėdžiu ten su broliu. Gatvėje valgomės ir prieina toksai bičas, puikiai anglų kalba, puikiai apsirengęs, sako, what's up, man, you want a party, what's up, what's up? Ir sakau, jo, of course, tipo, noriu pamatyti tą klubą, žinai, sakau, ir pasakiau klubo pavadinimą, nes iš tikrųjų norėjau ten nuvaryti, sako, oh, of course, let's go, let's go. Ir aš įsėdu į taksą, jisai man nori užmokėti už taksą, žinai, mes įeinam į tą klubą, nu ir jisai nepanašus tikrai gražiausia Stambulo klubą, ten yra kažkoks, žinai, kažkoks bariukas. Atsisėdo ir, žinai, kažkaip dar kol kas to įtarimo nekilo, jisai šneka, apie sportą mes šnekamės ir, žinai, prieina padavėjas, sako, ką norėsi gerti, žinai, aš sakau, sulčių, ten jisai alaus susisako, prieina tokias dvi ukrainietės rusės prisėda, oh, hello, you do sport, pradeda tave girt, prieina padavėjas, sako, you want something to drink, you want
to buy some drinks for the ladies. Tada supratau, oh shit, pakliuvo. Tai aš per tą laiką išgėriau gal 3 stiklinės sulčių ir tada padavėjas man atneša sąskaitą ir ten yra 450 eurų už tas 3 sultis, žinai. Ir tu sakai, you're what, crazy, žinai, tipo, ir atneša jisai tau meniu ir akuratin, žinai, sultis 100 eurų kainuoja. Ir sakau, žinai, aš blogiausia, kad aš turėjau, nu, visą kešą pasiėmiau su savim kažkaip ir sakau, va ten, žinai, nežinau, kiek ten, 20 dolerių daviau, žinai, ir sakau, aš einu, sakau, žinau, ką jūs darot, ir sakau, čia yra visi pinigai, kuriuos aš jums paliksiu, tai, žinai, tai einu ir taip galvoju, kad tik negaut per galvą, nes ten, nu, ta prasme, nieks nesužinotų Stambulę. Nu ir viskas. Paskui, aišku, tas bičas, kuris mane pakvietė, pradėjo vytis, oh, man, I paid for all your bill, man, you have to, like, pay me back. Tai, žodžiu, va tokių skemų, ypač tokiose, nu, šalyse, kurios yra, kažkaip koreliuoja tas dalykas. Šiltos reikėtų saugotis. Gerai, tai jau visai į pačią pabaigą dar. Koks patarimas galbūt būtų tiems, kurie nori pamatyti šalis arba bent jau važiuoti į tas, kuriuose pats buvai keliauti, kuo tas veža, tai koks galėtų būti patarimas? Patarimas tai būtų, iš tikrųjų dabar seriously, visiškai rimtai, be jokių ping-pong show, būtų pasakyti, kad reikėtų pagalvoti, jeigu esat jauni, be vaikų, tai kuo daugiau iš tikrųjų keliauti, kiek, nu, kiek tas leidžia, nes aš nenurašau mamų vienišų, ne, tiesiog šiaip sakau, kad kiek iš tikrųjų leidžia finansinė padėtis, kiek leidžia tas praplėtimas spektroje, tai esmė yra tame, kad aš, pavyzdžiui, irgi, kai konsultuoju įmonę, sakau, samdyti vieną žmogų ar kitą žmogų, aš netgi tas man ne yra problema išsilavinimas daugiau, man yra įdomu, ką žmogus yra pamatęs, kiek aplankęs, kiek apkeliavęs, nes tas platus spektras, ypač versle, jisai labai, labai padeda, ta plati pasaulėžiūra, kai tu supranti, žinai, skirtingas kultūras, skirtingų žmonių kažkokius elgesius, žinai, tai aš sakyčiau, reikėtų svarbiausia, ką padaryti, tai apkeliauti kuo daugiau, kiek ta situacija tokia leidžia. Ir iš tikrųjų, būnant skirtingose šalyse, pagalvoti, ką jūs sugebėte padaryti, galbūt galite ir užsidirbti. O jeigu apskritai kelionės yra tas dalykas, nuo kurio tiesiog, jeigu nekeliauji skauda, tai įsivesti į Google How to be a digital nomad. Ir galbūt galėsit visą gyvenimą keliauti ir nesukti galvos. Tai jūs, tai paskutinis klausimas, kuo kvepia kelionės pačiam? Man kvepia cinamonu. Nes jis tas ilgai išliekantis toksai skonis ir ilgai išliekantis kvapas. Tai kartais būna kelionė beržinė košė, bet galų gale, jeigu tu cinamoną esi jie įdėjęs, tai viskas galų gale gerai būna. Visi tie nuotykiai, visi ping-pong show išeis į tokią patirtį, kurią aš galėsiu papasakoti, kaip jums papasakoti savo anūkams, o jeigu iki to nedagyvensiu, tai tiesiog parodysiu įrašą. Tai ką, ponius ir ponai, jūsų audringi plojimai, Justas Pikelis. Ačiū labai.